spalio 27 dienos penktadienio laidoje. Šiandien Lietuvoje minima atšvaitų diena. Dovanoti kraują kilnu ir saugu, sako Visuomenės sveikatos biuro direktorė Danguolė Avyžiuvienė. Liuteronų evangelikų bažnyčiai reikalingi vargonai. Kėdainių socialiniame bendruomenės centre eksponuojama mėlyna paroda. Išaiškinta grupuotė įtariama narkotinių medžiagų platinimu Kėdainiuose. Dėl dažno lietaus, tvyrančių rūko, darganos ir trumpėjančių dienų, ypatingai persukus laiką, matomumas keliuose sumažėja. Grėsmė kyla pėstiesiems ir dviratininkams, kuriuos neapšviestose gatvėse vairuotojams sunku pastebėti. Tad atšvaitai tampa vienu geriausiu ir paprasčiausiu būdu apsaugoti save ir savo artimuosius kelyje tamsiuoju paros metu. Lietuvos automobilių kelių direkcija prie susisiekimo ministerijos organizavo atšvaitų dieną. Buvo dalinami atšvaitai. Atrodytų gal ir labai tokia smulkmena, pigus ir tas mažas daiktelis, bet jisai gali išsaugoti ir gyvybę, ir sveikatą žmogaus. Tai nu, manau, kad pakankamai kelių direkcija skiria smulkmenai, atrodytų mums kaip paprastiems žmonėms, atrodo smulkmena tai yra, bet nu, tai yra gan efektyvi priemonė pamatyti žmogų anksčiau. Vairuotojas gali sureaguoti daug anksčiau, išvengti susidūrimo. Nu, tai manau, kad atšvaitas gan reikšmingas elementas tamsiu paros metu kelyje. Situacija tikrai ir visi pastebi, ko gero, kad gerėja. Dauguma tikrai nešioja vaikučių, matosi ant kuprinių. Ir manau, kad nu, žmonės sąmoningai supranta šitą svarbų daiktą kelyje. Ar teisingai segi? Manau, kad taip pat čia švietėjiška šita veikla skamba turbūt ir visi girdi ir per televiziją, ir per radiją, kad reikia atšvaitą sėdėti dešiniai pusėje, eiti prieš eismą, kad nu, patogu būtų reiškia, pamatyti atvažiuojantį automobilį ir vairuotojas automobilio matytų žmogų aiškiau. Nepamirškite, atšvaitus reikia naudoti ne tam, kad išvengtumėte baudos, bet kad būtumėte geriau matomi kitiems eismo dalyviams ir apsaugotumėte save kelyje. Lietuvoje, kaip ir daugelyje šalių, kraujo paklausa yra didesnė nei pasiūla. Todėl siekiama, kad neatlygintini donorai savanoriškai duotų pakankamai kraujo. Donorystė Lietuvoje iš tiesų neatlygintina atsirado nelabai senai. Iki 2014 metų Lietuvoje vyravo atlygintina donorystė, tačiau tiek Lietuvos siekis, tiek Europos Sąjungos šalių, tiek pasaulio organizacijos siekis buvo tai, kad donorystė vis tik būtų neatlygintina. Kuomet yra neatlygintini donorai, vis tik yra didesnė tikimybė, kad duodantis kraujas savo noru, jie labiau prižiūri save, mažesnė tikimybė yra užkrečiamųjų ligų ir iš tiesų kraujas yra geresnės kokybės. Kraujo donorystės įstaigų organizuojamos kraujo donorystės akcijos donorams patogiose vietose teikia nebejotiną naudą. 2/3 donacijų paimta mobiliuosiuose kraujo ėmimo punktuose. Šitos akcijos, kurios prasidėjo Lietuvoje ir intensyviai turbūt prieš kokius 5 metus, leido keisti situaciją ir neatlygintina donorystė nuo 2014 metų tiesiog kirto tokią rodiklę ir neatlygintinų donacijų jau buvo tais metais daugiau negu atlygintinų. Ir kiekvienais metais tos donacijos didėja. Nežiūrint į tai, kad Lietuvoje donorų skaičius sąlyginai mažėja, gyventojų mažėja, jaunų žmonių skaičius sąlyginai mažėja, tačiau donacijų ir donorų skaičius nemažėja, o daugėja. Tai iš tiesų yra labai geras ženklas, tai rodo, kad vis tik žmonės tampa sąmoningesni, atsakingesni, galbūt daugiau įsijaučia į kitų rūpestį problemą ir stengiasi padėti tuo, ko gali. Kėdainiuose taipogi daugelį metų buvome vienas iš tų rajonų, kuriam reikėjo iš tiesų daugiau pagalbos ir kraujo donacijų ir komponentų būdavo sunaudojama daugiau negu būdavo duota kraujo iš viso donacijų. Ir eilę metų buvusi tokia situacija tikrai pasikeitė ir pastaraisiais metais matome visiškai kitokias tendencijas. Matome, kad kraujo donacijų skaičius didėja, donorų skaičius didėja ir per metus jau pasiekė virš 1000
donorų, donacijų skaičius šiek tiek mažesnis. Ir tai buvo galima turbūt padaryti visų tokio bendro darbo dėka. Vienas dalykas, VŠI Nacionalinis kraujo centras labai intensyviai pradėjo vykdyti įvairias kompanijas, akcijas, važiuoti į vietas, į darbo vietas, į šventes įvairias, kuriuose buvo galima duoti. Jų palapinės ir miesto centre stovėjo ir prie centrinių turbūt prekyviečių ir parduotuvių, kur būriuojasi žmonės. Ir tai be abejo paskatino donorystės skaičiaus augimą ir didėjimą. Ir džiugu tai, kad esame pasirašę bendradarbiavimo sutartis ir kiek žinau, tokią bendradarbiavimo sutartį turi ne tik tai visuomenės sveikatos biuras, bet ir savivaldybė yra pasirašiusi. Taip pat krepšinio klubas Nevėžis yra pasirašęs bendradarbiavimo sutartį. Ir man atrodo, kad tie gražūs pavyzdžiai duoda po truputį savo tuos rezultatus. Ir taip pat džiugu, kad ir nevyriausybinės organizacijos, kaip moterų klubas Lions, irgi prisideda prie šitos iniciatyvos. Taipogi pirminio sveikatos priežiūros centro iniciatyvos, na, daro tą bendrą turbūt mūsų rezultatą, kad galime drąsiai pasakyti, kad Kėdainių rajone tikrai mes jau pasiekėme tikrai gerus rodiklius ir lyginant su Lietuva, tai menkai atsiliekame nuo didmiesčio. Prieš duodant kraują atliekama nemokama medicininė apžiūra. Kėdainietis jau ne vienerius metus dirbantis Norvegijoje, Robertas Lamsodis, apsilankęs gimtajame mieste, užsuko į mero Saulius Grinkevičius kabinetą su pasiūlymu padėti įsigyti vargonus Kėdainių evangelikų liuteronų bažnyčiai. Dirbu vargonininku dabar Norvegijoje, jau 15 metų išvažiavęs, o esu kėdainietis. Ir vis pagalvodavau, kad labai graži erdvė yra Kėdainiuose Kalvinų bažnyčia, kuri neturi vargonų. Ir kokius gal 5 metus vis pamastydavau, pagalvodavau. Paskui pasiskambinau Rūtai, direktoriai, buvusiai kolegai. Ir kažkaip tai pradėjom šnekėti, kad visai gal būtų neblogai nuėti pas merą ir pabandyti pašnekėti. Nu, vat atėjom ir ta idėja taip pradeda rutuliuotis lyg taip po biškį. Paskui pradėjom ieškoti pagalbininkų, va, suradom pagalbininkus, kurie palaiko visą šitą. Dabar jau pilnas entuziazmo dirbti toliau, ieškoti ir kažką tai daryti. Bandėjau įsivaizduoti, kokie tai turėtų būti vargonai. Nu, tai žinoma, akustiniai, vamziniai vargonai, kurie tiktų šiai bažnyčiai, kur būtų galima groti visą muziką. Galėtų atvažiuoti ir lietuviai, ir iš užsienio vargonininkai, ir nebūtų gėda. Tu prasme, kad būtų normalūs koncertai vargonų, festivaliai. Nu, puikia erdvė. Reikia tik tai instrumento. Lietuvos muzikos ir teatro akademijos profesorė vargonininkė Virginija Survilaitė sakė, neįsivaizduojanti bažnyčios be vargonų. Lietuvoje nėra tiek daug bažnyčių, kuriuose būtų instrumentas, kuriuo galėtum atlikti labai įvairią muziką. Ir iš viso instrumentas kaip koncertams skirtas, ne tik apeigom. O man iš viso tokia visą laiką mintis yra, kad nu, bažnyčia be vargonų, nu, kažkoks neišbaigtas darinys yra. Kiekvienoje bažnyčioje stovėjo didesni ar mažesni vargonai. Ir man kaip vargoninkiai tai labai rūpi, kad tai būtų instrumentas, kuriuo galima būtų pilnai atskleisti muzikos grožį. Svarbiausia, kad atsiskleistų, aišku, vamzdiniais vargonais, tai yra pats geriausias variantas vargonininkui. Ir vat, kai mes atėjom į šitą erdvę, aš pasižiūrėjau, kad čia tokie gražūs skliautai, kurie tikrai labai vargonų skambėsi, tikrai nepablogintų, pagerintų kaip tik. Ir man atrodo, kad čia nu, tiesiog ta bažnyčia, vat, kaip įeini, tai, man atrodo, joje turi skambėti muzika, turi vykt gyvenimas, vykt koncertai ir gal kiti sakytų, oi, čia nebūtina to daryti, bet man atrodo, kad žmonės lygiai taip pat atėjo į bažnyčią melsis, lygiai taip pat klausydami koncertų, dvasiškai jie pasikeičia. Vargonai sudėtingas ir labai brangus muzikos instrumentas, tad specialistai siūlo pirkti nenaujus. Juos gamina vargonų įmonės paprastai, kurios turi patirtį ir gamina, aišku, gerus. Pas mus Lietuvoje tokių įmonių kaip ir nėra, nes yra vienas kitas, kurie gamina nedidelius vargonus ir kurie, aišku, šitokie erdvėje nelabai ir skambės.
todėl siūlymas yra čia statyti naudotus vargonus. Mes čia taip aptariam su kolegomis, kurie gali būti kokie tai 50-40 metų senumo. Tik tai yra tik tai jaunystė vargonam, nes jie stoja ir 300 metų gali groti vargonai. Juos, aišku, reikėtų peržiūrėti. Mes pirmą eilį neimtume, kuriuos reikėtų restauruoti. Juos reikėtų tik tai imtume tokius, kurie tiktų naudoti. Jeigu naudoti vargonai, gali kainuoti ir 100, ir 200 tūkstančių. O nauji apie milijoną. Istorikas Kėdainių krašto muziejaus direktorius Rimantas Žirgulis pasakojo, kad yra išlikusi Kėdainių evangelikų liuteronų bažnyčios nuotrauka, kurioje matosi vargonai. Tad kažkada čia jau skambėjo vargonų muzika. Kėdainių bendruomenės socialinėme centre darbščios moterys vadovaujamos užimtumo specialistės Mildos Verkauskinės sukuria nuostabių darbų iš odos, šilko, karoliukų, tapo paveikslus, mokosi įvairiausių darbų atlikimo technikų ir tai, kas geriausia, eksponuoja mėlynoje parodoje. Šitas mūsų rezultatas jau pasiektas turint didelį įdirbį, aš manau, nes šitas mūsų būrelis, bitutės, jau jisai susikūręs nuo mano pirmųjų darbo dienų čia socialiniam centre. Aš jau dirbu 9 metai, tai tiek pat gyvuoja ir bitutės. Taip pat mes jau turim tokią bagažą sukauptą. Ką kūrėt, kokiam technikom dirbt? Kūrėm labai įvairiom technikom, nes labai norim naujovių. Kažką tai tokio vat, sužinom ar pamatom naujo. Jau tada ieškom, kaip tai įgyvendinti, kaip tai padaryti. Žodžiu, nuolatiniuose ieškojimuose. Bet būna ir grįžtam prie seno, nes nuolat grįžtame prie odos darbų. Jau viskas, sakom, atsibodo, bet vėl imam ir sugrįžtam. Būna, kai kokias idėjas atsinešu aš pati, būna ateina moteris su savo idėjom ar kažką tai tokio pamatė ir galvoja, kaip tai padaryti. Šiandien mėlyna spalva. Kodėl? Šitą spalvą mes ne pačios sugalvojam, nes tai jau yra mūsų ketvirtoji spalvų paroda. Turėjome raudoną, geltoną, žalią, šitoj mėlyną. Ir kitų metų spalvą išrenka parodos lankytojai. Yra paruoštas krepšelis su tušinukais ir popieriukais, kurie užrašo, kokią spalvą norėtų matyti kitais metais. Tada mes jau vartom tos lapelius ir kurių būna daugiausiai nulėme. Tai. Su ko jums asocijuojasi mėlyna spalva? Su ramybė. Moterys užsiėmimų metu ne tik tapo, siuva, siuvinėja, bet ir dainuoja, o dažniausiai ilgesingus romansus. Jie skambėjo ir ataskaitinėje spalvų parodoje. Aš tik antri metai šitoj grupėje ir labai graži tradicija jau daug metų. Yra rengiamos parodos rankų darbų, meninių darbų, to būrelio mūsų bitutės kolektyvo. Ir kiekvienais metais vadovė parenka mums spalvą, kurią turėtumėm įvesti į savo darbus, į savo likimus, į savo gyvenimą. Tai šį kartą vadovė mums pasiūlė mėlynai. Mėlyna spalva, su ko jums asocijuojasi? Man tai kaip gyvenimo patirtis jau tikrai nemaža. Aš pastebėjau, kad kada žmogus aprimsta, kada gyvenimas nusėda ir teka jau lygia vaga, tada man viskas atrodo mėlyna. Tai yra ramybė, tokia susitaikymas, galbūt laiko pamąstymui ir tikrai ta mėlyna spalva labai ramina. Aš pati ją labai mėgstu asmeniškai, namuose daug jos turiu, jinai mane labai gerai nuteikia. Šiandien dainuosit romansus. Trupučiuko, kad mūsų programėlė nebūtų nuobodė ir kažkaip tie mano romansai irgi turi spalvas, tai vat, nutarėm su vadove Mildute, kad reikia truputį tų spalvų ir muzikoj parodyti. Angelo ta meilė pas mane atėjo, pavėluota meilė atlėkė kartu su vėju. Išaiškinta grupuotė įtariama narkotinių medžiagų platinimu Kėdainiuose. Turint informacijos, kad Kėdainiuose veikia organizuota nusikalstama grupuotė užsiimanti neteisėtų narkotinių ir psichotropinių medžiagų platinimu, šių metų kovo mėnesį Kauno apskrities vyriausio policijos komisariato kriminalinės policijos organizuoto nusikalstamumo tyrimo valdyboje buvo pradėti ikiteisminiai tyrimai dėl neteisėto disponavimo narkotinėmis ir psichotropinėmis medžiagomis. Atliekant šiuos tyrimus, pareigūnai
sulaikė iš viso 7 asmenys įtariamus neteisėtų narkotinių medžiagų disponavimu. Sulaikymai ir kratos buvo vykdomi 2 etapais. Gegužės 17 dieną buvo sulaikyti 5 įtariami narkotinių medžiagų platintojai, gimę 1986, 1987, 1998, 2000 ir 1998 metais. Atlikus eilę kratų rasta ir paimta daugiau nei 6 kg įvairių narkotinių ir psichotropinių medžiagų. Kriminalistams taip pat pavyko aptikti kanapio auginimo laboratoriją, kurios derlius dėja jau buvo nuimtas. Tęsiant tyrimo veiksmus, šį pirmadienį spalio 23-ąją Kaune sulaikytas vyras, gimęs 1982 metais, galimai tiekęs narkotinės medžiagas Kėdainiuose veikusiai organizuotai grupuotei. Jau nekart anksčiau teisto kauniečio namuose kriminalistams pavyko rasti didelį kiekį narkotinių medžiagų, nelegaliai laikoma kovinį šaunamąjį ginklą su šoviniais ir 75 tūkstančius eurų, galimai gautų iš neteisėtos prekybos narkotinėmis medžiagomis. Vyrų teismas skyrė kardomąją priemonę suėmimą 1 mėnesiui. Tą dieną Kauno apskrities vyriausio policijos komisariato pareigūnai Kėdainiuose taip pat sulaikė vyrą gimusi 1970 metais, kuris įtariamas yra grupuotės vadeiva. Kėdainiuose skirstės narkotinės medžiagas į platinimo taškus. Kėdainiškiui, anksčiau teistam už neteisėtą disponavimą šaunamojų ginklų ir šaudmenimis, teismas skyrė suėmimą 2 mėnesiams. Spalio 23 dieną sulaikytiems asmenims ir vienam iš gegužės mėnesio sulaikytojų pagal Lietuvos Respublikos baudžiamo kodekso 260 straipsnį gresia laisvės atėmimas nuo 10 iki 15 metų, likusiems laisvės atėmimas iki 8 metų. Tyrimą organizuoja ir jam vadovauja Kauno apygardos prokuratūros organizuotų nusikaltimų ir korupcijos tyrimo skyriaus prokurorai. Penktadienio laikraštyje Kėdainių mugė skaitykite, jog Kėdainių rajono savivaldybė paskelbus šalies savivaldybių reitingą užėmė aukštą 7 vietą tarp visų šalies savivaldybių. Taip pat skaitykite, jog medikų ir pacientų vargai baigti. Mat prie Kėdainių ligoninės bei pirminės sveikatos priežiūros centro buvo įrengta nauja automobilių stovėjimo aikštelė. Numerė sužinosite, ar brango palyginus su praėjusiais metais chrizantemų krūmai, bei kodėl 2 pradinukės iš Labūnavos lydimos savo mokytojų lankėsi prezidentūroje bei spaudė prezidentei ranką. Taip pat perskaitysite, kokia nauja senjorus vienijanti organizacija buvo įkurta Kėdainiuose. Šios, bei dar daugiau kitų naujienų rasite naujausiame penktadienio Kėdainių mugės numeryje. Šeštadienio rinkos aikštės numeryje rasite šias aktualijas. Tik Kėdainiuose 2 namus turinčioje gatvelėje netrukus bus nutiesti geriamojo vandens nuotekų vamzdynai. Žiemos ritmu kėdbusas mažina maršrutų skaičių. Mykolas Daušos viešojoje bibliotekoje populiarino švedų kalbą. Mironiškų gyventojai minėjo saldžiąją dieną. Kauno regiono keliai primena, atšvaitas yra būtinybė. Naujovė odontologijos klinikoje – vaikų gydymas su sedacija. Rubrikoje Skaityk, klausyk, mąstyk pokalbį su kėdainiečiu operatoriumi Karoliu Kalvaičiu. Kaip? Kurti meną. Pernaravos seniūnijos kaime suklypusios krosnės era pasibaigė geradarių dėka. Greitosios medicinos pagalbos automobilio vairuotojas Vidas Dovidaitis tikina, jog jo receptas nuo visų ligų – mankšta ir arbata. Neįgalėjai stebino rankdarbių įmantrumu. Šeštadienio popietį skaitykite apie kėdainietę Sandros Cikanavičiūtės aistrą mezgimui. Tokiam gyvenimui publikacija apie BMW markės automobilių mylėtojus ir jų sambūrį Kėdainiuose. Šeštadieninėme rinkos aikštės numeryje publikacija apie žmogaus kūną. Kaip kūnas verkia dėl neišlietų ašarų. Šeštadieninio rinkos aikštės numerio stiliaus priedė provincija ne provincialams atviras pokalbis su rankinių kūrėja Mirana Kišonienė bei spalvingos akimirkos iš tautų susitikimo Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje. Kartu su šeštadieniniu rinkos aikštės numeriu jūsų namus pasieks visos savaitės televizijos programa. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Rinkos aikštė šiandien geresnis nei vakar ir taip kasdien. Kiekvienas skuba ją pamatyti, kiekvienas nori ją išbandyti.
Baltikum išmanioji televizija. Sustabdyk, atsuk įrašą, paleisk jį nuo pradžių. Susikurk asmeninę paskyrą kiekvienam šeimos nariui. O papildomus TV paketus užsakyk ir keisk tiesiog ekrane. Baltikum išmanioji televizija. Ar tu ją matei? Ar tu ją bandei? Kėdainių kultūros centras tęsia tradiciją lapkričio pradžioje surengti vakarą mirusiems menininkams atminti. Lapkričio 2 dieną 17:30 renginys vyks Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje. Programoje Ukmergės kultūros centro moterų vokalinio ansamblio Kantilena koncertas. Švedų poeto Nobelio premijos laureato Tomo Tranströmer eilės skaitys profesionaliai aktorė, režisierė, Kėdainių kultūros centro vaikų ir jaunimo teatro studijos Polikis vadovė Genovaitė Gustytė. Lapkričio 4 dieną 17:00 Kėdainių kultūros centre profesionalaus komedijos teatro domino pats geriausias šou be taisyklių. Mikalaus Daukšos viešojoje bibliotekoje lapkričio 4 dieną 14:00 antro aukšto parodų erdvėje kybartiečio Vytauto Mačiulaičio fotoparodos pristatymas Laisvės kovų takais ir susitikimas su autoriumi. Renginys skirtas Lietuvos kariuomenės dienai paminėti. 15:00 trečiojo aukšto salėje susitikimas su kilusia iš Kėdainių rašytoja Undinė Radzevičiūtė. Lapkričio 4 dieną 16:00 daugiakultūrėme centre koncertas Lenkijos nepriklausomybės dienai paminėti. Renginys nemokamas. Lapkričio 8 dieną 18:00 koncertas daugiakultūrio centro 15 metų veiklos sukakčiai paminėti. Džiazo improvizacijas ritmui ir mušamiesiems atliks Kasper Tranberg ir Arkadis Gotesmanas. Renginys nemokamas. Lapkričio 10 dieną 17:00 daugiakultūrėme centre parodos Nėra to blogo, kas neišeitų į meną atidarymas. Parodos autorės Rasa Černeckienė ir Jurgita Grigarienė. Lapkričio 8 dieną 18:00 Kėdainių kultūros centre Ovidijaus Vyšniausko koncertas Išdalinau. Bilietai parduodami Kėdainių kultūros centro kasoje. Teatralizuotas humoristinis šou Linksmybių mugė. Kėdainių kultūros centre lapkričio 15 dieną 18:00. Maloniai kviečiame apsilankyti ir praskaidrinti nuotaiką. Lapkričio 22 nuo 10 iki 12 valandos Kėdainių kultūros centre Kėdainių kino studijos mėgėjas projekto renginys susitikimas su Kėdainių kino studijos mėgėjas įkūrėjas Vitoliu Laumakiu ir Adolfu Morėnu bus geriausia filmų retrospektyva. Kėdainių krašto muziejaus tradicinių amatų centro Arnetų name rudens akimirka tautodailininkės meno kūrėjos Eglės Pečiūrienės tradicinių riešinių paroda. Atidarime dalyvaus Jonavos Janinos Miščiukaitės meno mokyklos kanklių duetas. Paroda veiks iki lapkričio 23 dienos. 15:30 riešinių mezgimo edukacija. Vietų skaičius ribotas, tad būtina iš ankstinė registracija. Nuo lapkričio 9 dienos vyks Lietuvos liaudies būties muziejaus ir Kėdainių krašto muziejaus jungtinė paroda Pagalvok prieš išgerdamas, žinok apie poveikį, tradicijas, kultūras. Paroda veiks iki gruodžio 15 dienos. Lapkričio 10 dieną 14:00 organizuojamos kūrybinės amatų dirbtuvės, tradicinė liaudies grafika medžio raižiniai. Kūrybinius užsiėmimus ves tradicinių amatų meistrė Odeta Tumėnaitė Bražėninė. Švento Jurgio parapijos skelbimai. Lapkričio 1 dieną, trečiadienį, visų šventųjų dieną, šventosios mišios 9, 10 ir 12 valandomis. 13:00 gedulinga procesija užmirusius iš Švento Jurgio bažnyčios į Kauno gatvės kapus. 13:30 šventos mišios užmirusius Kauno gatvės kapuose prie tremtinių paminklo ir poezijos valandėlė vėjų pagairiai uždekim žvakelę. Lapkričio 2 dieną, ketvirtadienį, vėlinių dieną šventosios mišios 9, 10 ir 12 valandomis. Lapkričio 5 dieną sekmadienį 12:00 šventosios mišios už žuvusius ir mirusius partizanus, politinius kalinius ir tremtinius. Lapkričio 19 dieną 12:00 minint bažnytinės muzikos globėją Šventąją Ceciliją šventos mišios už Kėdainių Švento Jurgio bažnyčios gyvus ir mirusius choristus. Lapkričio 26 dieną sekmadienį Kristaus karaliaus iškilmė baigėsi bažnytiniai metai. 12:00 padėko šventosios mišios už visus sekmadieninių ir švenčių maldininkus, aukotojus geradarius už Kėdainių Povilo Lukšio šaulių kuopą, už Kėdainių krašto literatus, už bažnyčios chorą, karitą, Marijos legioną, už parapijos maldos ratelius, katechetus, adoruotojus, procesijų organizatorius ir dalyvius patarnautojus bei visus pagalbininkus.